Vėlgi čia pradėjo siūsti, kad dirba Panevėžyje, žodžiu, jauna, energinga, vyro neturinti menininkė net. Įsivaizduojat? Jauna. Dailės mokytoja. Ir moka pajokauti. Yra ir be to labai išvaizdė. Taip. Tai bandom gal jai pasukti. Aida. A. Aida, Aida, Aida. Aida, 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 Aida. Dievočka Maja, Aida, Aida. Tik tai liūdna, kad nėra telefono numerių čia šitoj. Jo, bet čia mes turim, man atrodo, pasveikinti video formatu, o ne... Nedaskaičiau aš gal. Taip. Tai paskambino mokytojai, yra išvedusi Emiliui neigiamą ir reikia ją perkalbėt, kad kitai būtų. Gal pamėginam kažkaip, gal Rolandai, tu tėtis pabūk. Tėtis. Nusivesiu aš tave. Greitai, o jeigu pavardė? Yra M. Emilis M. Kaip yra Montvidas, tai dar panašiau, bet ne taip. Tai gali sakyti Montvidas. Siūstilsi man, kad taip, dėl bendro. Dėl sekich. Pažarnych. Toj Rolandas Mackevičius. Sekich lūčach. Sio, jist. Oi. Kaip. Lauki šiandien vakarą, Andriuonė. Mhm, įstabiliai. Yeah. Kodėl mums Emilis skambina 2000 kartų? Emilė, kodėl mums skambina 1000 kartų? I just can't hide it. Tas gabalas, žinai? I'm so excited. I know. Matėte filmą? Labai geras filmas. Gerai, skambinam mokytojai. Bet sena šitas labai gabalas. Tai berniuko Emilis vardas. Mhm, bet... Alio. Klausau. Sveiki, labas vakaras. Labą vakarą. Aš kalbuosiu su panelė mokyta Aida. Taip. Kaip jūs gyvenat? Ačiū, gerai. Čia jums vieno vaiko tėvelis skambina, iš tikrųjų. Taip. Jo. Iš tikrųjų, žinau, kad ne dėl nieko blogo neskambino, tiesiog sūnus taip gražiai kažkaip apie jūs pasakulio. Kad jūs sako, jauna ir energinga esat ir prie meno tokia visa šaunė ir rytoj tokia laisva diena, kaip aš suprantu, iš puola ir aš turiu tokius bilietus į teatrą. Taip. Ir galvoju, gal galėčiau jūs pakviesti tiesiog. Oi, nustebinus. Jo. Čia rimtai? Aš nežinau, gal aš nelaiku paskambinu, jūs gal užsiemus esat. Ne, viskas gerai. Jo, nes aš, matot, taip man būtų smagu su kažko susipažinti, aš neseniai esu išėjęs iš kalėjimo ir kažkaip galvojau vis tiek naujos pažintis, reikia sužinoti, ko sūnus užsiema. Mhm, aišku. Jo. O jūs rytoj suplanavus dieną esat? Taip. A, o vakarą? Kol kas ne. Smagu. Jums patinka komedijos? Taip. Čia atvažiuoja tas kitas kampas yra toks, jeigu žinot. Taip. Jo. Man kažkaip, ten galėjom žiūrėti šiek tiek šiokių tokių ten iškarpėlių ir aš mačiau tiesiog labai gražiai, ten brūžas visą laiką pasirodo taip įdomiai ir žinau, kad jie atvažiuoja, vat rytoj tai galvojau, gal kažkaip čia būtų smagu apsilankyti, negi išmėsiu tą antrą biletą, ar ne? O kas jis skambina? Mano vardas yra Albertas. O toliau? Man yra 36 metai. Esu pakankamai aukštas. Turiu išsilavinimą. Mėgstu labai iš tikrųjų
piešti šiek tiek pats, bet turėjau galimybę tik su tušinuku piešti, bet dailės parodos man nesvetimas dalykas. Mhm. Jo. O jūs dailės mokyti esat? Taip. Nu, nuostabu. Aš žinau, jūs sakai, kad ir jūs ir gerą humoro jausmą turit. Mhm. Aš galiu anekdotą papasakoti jums, jeigu jūs norit, pavyzdžiui. Mhm, paklausysiu. Jo. Koručiai, vieną kartą, koručiai, zonai sėdėm ir vienas bachūras oba į dušą dviesi ten nuėjo ir, nu, koručiai, muilas nukrito ir jis stovi dviesi, koručiai, ir tokia jau, nu, tipo, jau reikia varyti šitą, nu, tipo, mėguot, tipo, viską ir, tipo, koručiai, vanduo bėga, jie, koručiai, nekeliam, nu, nieko nedaro, koručiai, nu, ir taip susižvalgė, tipo, sako, davai, jiems tą anekdotą. Galas nuspėjimas, tiek jau to. Jo, jo. Sako, davai po vieną kartą, karočiui, pakelia muilą ir toliau prausimas. Jo. Ačiū. Jo. Dar tiesa, Aida, tai kelintą aš galėčiau užvažiuoti jūs pasimt? Aš pagalvosiu dar. Dar vieną dalyką norėjau tiesą pasakyti. Taip. Iš tiesų, jūs trukdo radijos Radizip FM iš Vilniaus, radistai Jonas ir Rolandas. Labas vakaras. Labas vakaras. Aida? Labas vakaras. Labas vakaras. Mes juokaujam, Aida. Taip, jūsų auklėtiniai arba turbūt mokiniai užregistravo. Yra tokia Beatričia pas jūs. Yra. Va, jinai, mama atsintė jūsų telefono numerį. Sako, Panevėžy dirba labai jauna, energinga, graži, menininkė, dailės mokytoja ir moka pajokauti, beje, išvaizdė. Tai... Išvaizdė yra. Jūs išvaizdė esat netgi, ne? Jeigu taip sako. Vaikai, jeigu taip sako, tai taip yra. Nu, labai smagu. O kiek jums metų? Šiek tiek daugiau negu 30. Va, 30 su degėlė, ar ne? Ja. Supratau. Nu, tai smagu mokytoja buvo pabendrauti, aš tikiuosi labai jūsų stipriai neišgazinom čia. Ne. Beatričia. Bet Beatričia kentės iki 12 klasės. Ne, kodėl? Neskriauskit, nebauskit, jinai tiesiog norėjo jums pagerinti nuotaiką. Aš tikiuosi, mums tai pavyko padaryti. Taip. Ačiū. Taip. Sudie. Aida, gero vakaro ir iki malonės. Viso gero. Gero vakaro jiems.